Gerą dieną, ačiū, kad žiūrite Lietuvos ryto televiziją, eteryje ir gyvenime nauja diena. Vakar prezidentas Gitanas Nausėda išsakė kritikos kandidatams į ministrus, išsakė juos kol kas tik premjerei Ingridai Šimonytei, bet ne viešai. Apie besiformuojančią vyriausybę laidos pradžioje kalbamės su kandidate į finansų ministrės poziciją Gintarė Skaistė. Gintarė, gerą dieną. Labą dieną. Daug kas sako, kad pakankamai ilgai tempia prezidentas. Jūsų akimis, ar procesas ministrų skirimo užtrunka per ilgai? Na, aš turbūt didelės patirties formavime neturiu, bet šiaip žiūrint iš šono, natūralu, kad turi prezidentas susitikti su visais kandidatais ir tie pokalbiai vis tiek užtrunka. Na, aš didelės problemos nematyčiau, manau, kad procesas turėtų artimiausiu metu bet kokiu atveju baigtis. Kiek tiek jūs, tiek likę ministrai, jeigu teko bendrauti, tiek apskritai valdančioji koalicija, žinojo apie konkrečias prezidento pozicijas siūlomų ministrų klausimų? Nelabai supratau jūsų klausimą. Kiek jūs žinote apie tai, kurios kandidatūros tiko, kurios ne, kaip jos buvo įvertintos po susitikimų su prezidentu? Na, tikrai sunku pasakyti, visus tos vertinimus turbūt mes matome viešoje erdvėje, nieko slapto daugiau nežinau, tai turbūt tokios ir nuomonės, kad įvairių pastabų tiek dėl kompetencijų, tiek dėl patirties, na, tai matysim turbūt kokie galutiniai sprendimai prezidento. Kiek procesas dar gali jūsų akimis užtrukti tam, kad tas valdžios perdavimas būtų pakankamai natūralus, o kiek jau būtų šiek tiek per ilgai ir jūsų akimis galbūt kliudytų sklandžiai perimti vyriausybės vaidmenį? Na, pagal įstatymus yra 15 dienų nuo premjero kandidatūros patvirtinimo Seime tam, kad patvirtinti vyriausybės programą, tai nam turbūt tas terminas yra toks apibrėžtas įstatymais. Kiek supratau, šią savaitę jau susitikimai su kandidatais baigsis, tai tuomet turbūt jau prasidės galutiniai derinimai. Tai manau, kad na, iki to termino įstatymais numatyto, bet kokiu atveju turėsim suspėti. Grįžkim prie tų susitikimų su prezidentu. Ką prezidentas jų metu iš esmės akcentuoja ir nori sužinoti? Na, nežinau, aš su prezidentu asmeniškai dar susitikus nebuvau. Mes kalbėjomės tik su prezidento patarėjų komanda, tačiau tuo metu mes tikrai aptarėme platų spektrą, grinai tų klausimų, kurie yra susijęs su ta ministerija, kurią pretenduoja vienas ar kitas žmogus. Tai tikrai labai platus spektras klausimų ir manau, kad tokie pokalbiai netgi šiek tiek padeda galbūt ir formuojant vyriausybės programą ir panašiai. Prieš susitikimą su prezidentu, remianti savo patirtim susitikimo su prezidento patarėjais, kokiems prezidentūros dėmesio objektams iš esmės planuojate ruoštis? Tai ar sužinojote, na, kažkokius tai prezidentūrai aktualius akcentus vyriausybės programos momentus, galbūt apie kuriuos tikėtina daugiau teks pasikalbėti su pačiu prezidentu? Na, kadangi dabar akivaizdu yra tiek sveikatos krizė, tiek ir ekonomikai yra labai daug problemų, tai turbūt, na, pagrindinis klausimas ir pirmasis tai yra apie artimiausius darbus, tai yra 21 metų biudžeto formavimas, priemonės, kurioms lėšų nėra numatyta, tiek vakcinai, tiek ir priemonėms verslui, žmonėms, darbo vietoms išsaugoti, yra nemažas skylė biudžete, tai turbūt tokios yra pagrindiniai klausimai, kuriuos reikia numatyti visgi tame biudžete. Taip pat yra iš ankstinių pensijų perskaičiamo klausimai, papildomo pensijų indeksavimo klausimai, kur taip pat nėra biudžete pinigų, na, tai turbūt tie dalykai natūraliai iškyla pokalbiuose. Vėliau taip pat aptarėme ir tuos ilgalaikius prioritetus, kurie yra mokesčių politikos formavime, biudžeto formavime, finansų rinkų plėtroje. Tai manau, kad, na, tie klausimai šiandien lygiai taip pat bus aptarti. Jeigu žiūrėtume į vyriausybės programą būtent ketverių metų laikotarpiu, kokie ten svarbiausi akcentai iš jūsų pusės, iš valdančiosios koalicijos pusės? Na, galima turbūt kalbėti apie veiklos prioritetus ir galbūt galima skirstyti pagal veiklos rytis, kokios yra priskiriamos ministerijai. Na, tai mes pabandėm vyriausybės programos finansų dalį paskirstyti maždaug pagal veikimos rytis. Tai iš principo viena dalis kalba apie teisingesnę ir augimui palankesnę mokesčių sistemą, mokesčių politiką. Taip pat kalbam apie strateginius tikslus orientuotą biudžeto formavimą, kad būtų aiškiau susieti tikslai su pinigais skiriamais biudžete.
Taip pat trečioji dalis kalba apie sąlygų verslui gerinimą ir skaidrumo didinimą, šešėlio mažinimą. Ir ketvirtoji dalis yra apie finansų rinkos plėtrą ir prieinamumo, finansų prieinamumo verslui gerinimą. Situacija, į kurią patenka ateinanti vyriausybė dabar, girdėjom šią savaitę, kad nebuvo numatytų kai kurių išlaidų eilučių, ypatingai kalbant apie vakcinos įsigijimą, kalbant ir apie priedus medikams pandemijos akivaizdoje. Kaip jūs vertinat tą situaciją, į kurią patenkat ir kiek matote neiškumų biudžete arba minusų tokiame jame, koks jis dabar yra paliktas jūsų ateinančiai vyriausybei? Na, jeigu nevertinti tų vyriausybės pažadų, kurie yra susiję su atlyginimų didinimais, nes jie taip pat yra biudžete nenumatyti, tačiau kalbant vien tik apie priemonės, kurios yra susijusios konkrečiai su COVID-u, tai yra prastovos, subsidijos, garantijos, ligos išmokos, vakcina, tai vien visam šitam paketui trūksta apie 880 milijonų eurų. Taip pat yra apie 100 milijonų eurų, kalbant apie pensijų indeksavimą, įtraukiojo švietimą, kuriam taip pat nėra numatyta lėšų. Na tai beveik milijardas eurų yra realiai tokių išlaidų, kurios tikrai bus, tačiau jom lėšų nėra numatyta. Tai akivaizdu, kad biudžeto deficitas bus tikrai ne 5% ir na, toks planavimas atrodo šiek tiek neatsakingas, norint nupiešti gražesnius skaičius, negu jie iš tikrųjų bus. Ar gali tekti priimti skaudžių sprendimų ir kai kur taupyti, kai ko atsisakyti? Na, iš ties šį kartą prioritetas, nepaisant to, kad tikrai yra krizė ir pajamų surinkimas yra mažesnis, visgi prioritetas yra darbo vietų išsaugojimui ir aš galvoju, kad valstybės skolos valdymas yra visgi jau ateinančių ir dar ateinančių laikotarpių klausimas, tačiau šiais metais prioritetas tikrai yra skiriamas darbo vietų išsaugojimui, todėl na, kažkokių drastiškų sprendimų tikrai nebus. Mokesčių keitimo nenumatome, visgi manome, kad mokesčių sistemos stabilumas yra prioritetas ir prognozuojamumas ir tikrai pats neapibrieštumas pasaulinėje rinkoje turbūt daro tai, kad na, keisti verslų sąlygą šiuo laikotarpiu yra labai nepalanku. Todėl turbūt kažkokių drastiškų sprendimų einamaisiais metais tikrai nebus. Esama ir vis atsirandančių naujų verslo poreikių, ypatingai įvedant naujus ribojimus pandemijos kontekste. Ar gali būti kokių nors dar papildomų verslo ekonomikos skatinimo priemonių, kurios dabar dar nenumatytos artėjančių metų biudžete? Na, turbūt reikėtų klausti ne manęs o ekonomikos ir inovacijų būsimosios ministrės. Aš manau, kad jie išanalizuos visas priemonės, kurios buvo, kurios planuojamos ateinančiais metais ir įvertint, ar tie pokyčiai yra reikalingi. Tam tikri pasikeitimai yra daromi, jau suplanuoti buvusios vyriausybės, tai aš manau, kad reikės tiesiog bendraujant su verslu įvertinti atitinkamai ir apsispręsti. Šiuo metu kažkokių drastiškų pasikeitimų tikrai neplanuojam. Žiūrint į augantį įsiskolinimą, kiek yra manevro laisvė šioje vietoje, jeigu reikėtų visgi kokių nors papildomų priemonių imtis? Na, šiuo metu galimybės skolintis yra tikrai palankios, tačiau turim žiūrėti į ilgalaikę perspektyvą ir visgi matom, kad tas skolos augimas darosi šiek tiek jau nebevaldomas ir norisi visgi turėti aišku planą, kaip mes sugrįšime prie to optimalaus valstybės skolos lygio, nes jos aptarnavimas ilguoju laikotarpiu taip pat kelia tam tikras rizikas. Tai manau, kad na, skolintis galimybės tikrai yra, tačiau, kaip minėjau, jau šiandien tų papildomų išlaidų, kurios nenumatytos biudžete, yra pakankamai daug. Todėl kažko papildomo dar imtis reikėtų tik tai tokiu atveju, jeigu tai išties atneštų didelę pridėtinę vertę ir galbūt padėtų na, išsaugoti ekonomikos lygį tokį, koks yra. Kaip jūs vertinat tai, kur dabar yra padėti tie skolinti pinigai, tiksliau, kiek Lietuva efektyviai įsisavino ir įsisavina tas lėšas, kurios buvo pasiskolintos arba leista jas skolintis per pirmąją COVID-19 bangą? Na, turbūt vertinti iš dabartinės perspektyvos yra neatsakinga vien dėl to, kad na, tuo metu, kai tie sprendimai buvo daromi, galbūt ir žinios apie tai, kaip tas virusas vystysis, kaip jisai paveiks ekonomiką, buvo kitokios. Ir šiandien mes tų duomenų šiek tiek turime daugiau. Galbūt aš tiesiog vertinčiau atsargiai tas priemonės, kurios buvo vienkartinės, tarkim, 200 eurų išmokos, na, kiek jos prisidėjo tikrai prie ekonomikos išsaugojimo, man yra didelis klausimas.
Ir taip pat dabar jau matome tam tikrų priemonių netaiklumą ar neefektyvumą ar jų įgyvendinimo sudėtingumą ir matom, kad nebuvo sugebėta jomis pasinaudoti. Tai turbūt, na, iš tų pamokų, kurios buvo galima pasimokyti ir tikrai valdyti krizę galima šiek tiek efektyviau. Jūsų kolega Mykolas Majauskas smarkiai kritikuoja ir ateities ekonomikos DNR planą, kiek jame jūsų akimis reikėtų keisti ir ką dar galima pakeisti? Na, tas DNR planas yra sudarytas iš dviejų dalių. Viena dalis yra jau iš jau patvirtintų projektų, kita dalis yra iš koncepcijų, kurios yra rengiamos ir dar tie projektai nėra patvirtinti, tai aš manau, kad mes tikrai grįšim prie jų peržiūros. Kadangi pažindinantis su tomis koncepcijomis tikrai kyla labai daug klausimų dėl kaštų ir naudos analizės, kiek tikrai jie keista ateities ekonomikos DNR, kiek jie iš tikrųjų prisidės prie ekonomikos modelio transformacijos ir tikrai ne visi tie projektai atrodo vienodai vertingi. Tai aš manau, kad prie to klausimo tikrai bus grįžta ir tikrai bus grįžta vien todėl, kad didelė dalis to ateities ekonomikos DNR plano yra patvirtinta, kad bus finansuojama iš recovery fondo, kuris taip pat dar nėra patvirtintas ir negarantuota, kad tos pajamos kitais metais tikrai bus. Kada jos bus ir kokiais prioritetais remiantis. Na tai mano nuomonė tiesiog 813 milijonų paskirti projektam, išlaidas įgyvendinti, tačiau nežinoti, ar pajamos bus, yra pakankamai neatsakinga. Nes jeigu visgi tos lėšos nepasieks mūsų, tai visas tas fondas turės būti finansuojamas iš mūsų skolintų lėšų. Kas valstybės skolos augimo ilguoju laikotarpiu tikrai būtų labai neatsakinga. Ar nebus šalutinių efektų, jeigu Lietuva, tarkime, paspaustų pauzę ties ateities ekonomikos DNR ir iš naujo įvertintų projektus, į kuriuos šio plano akivaizdoje, šio plano kontekste yra išties verta investuoti valstybei? Na, aš manau, kad ta peržiūra vis tik nieko nekeičia, nes iš principo tas finansavimas dar nėra patvirtintas. Tai tų išlaidų bet kokį atveju šiuo metu daryti negalima. Netgi ir buvusi vyriausybė buvo numačiusi, kad jeigu norėtum tuos projektus įgyvendinti, kiekvienam iš jų tam, kad daryti išlaidas, reikėtų finansų ministro atskiro įsakymo. Tai mano nuomonė iš ties, jeigu nėra tų pajamų, tai ir tų išlaidų negali būti. Tai kol kas, man atrodo, dar tas laikas, kol recovery fondas bus patvirtintas, yra pas tas laikas peržiūrėti projektų kokybę ir padaryti taip, kad iš tikrųjų gautume didžiausią naudą. Pabaikime su mokestine politika. Ar tikėtis visuomeniai kokių nors naujų mokesčių arba apskritai mokestinės sistemos pasikeitimų? Na, iš ties turime suprasti, kad mokesčių sistema yra trapus dalykas ir manome, kad prognozuojamumas verslui yra labai svarbu. Todėl vieną savo esame tikrai nusistatę, kad jeigu bet kokie pakeitimai ir bus, tai jie tikrai nebus daromi taip, kaip būdavo iki šiol, kartu su biudžetu, ir jų įsigyvendinimas naujas prasideda vos po mėnesio ar po dviejų. Manome, kad mažiausias terminas mokesčių pokyčiam ir prie jų prisitaikymui turi būti bent pusę metų. Tai toks stabilumo įsipareigojimas verslui tikrai yra. Iš kitos pusės manome, kad yra tam tikrų netolygumų mūsų mokestiniai sistemoje, ir kartais pajamos yra apmokestinamos ne vienodų tarifų, priklausant nuo to, kokią verslo formą tu įgyvendini. Tai manome, kad na, tam tikra peržiūra būtų teisinga. Tuo pačiu mes savo partijos rinkimų programai buvom nusistatę, kad tikrai pradėsim diskusijas, kad galbūt pereiti ne prie žmogaus pajamų apmokestinimo, bet prie namų ūkio, šeimos pajamų apmokestinimo. Tuomet tikrai būtų galima labiau atsižvelgti į žmogaus išlaikytinių skaičių ir turbūt tai būtų vienas iš socialinės politikos įrankių šalia išmokų sistemos. Ir man atrodo, tokiu būdu mes tikrai galėtume taip liau kovoti su pajamų nelygybė ir skurdu tam tikrose grupės. Nuskambėjo ir toks gal trivialus, nežinau, pasiūlymas Nerijaus Mačiulio Svedbank vyriausiojo ekonomisto įvesti cukraus mokestį, pavyzdžiui, Lietuvoje. Kaip jūs į tai žiūrėtumėt? Na, vyriausybės programoje cukraus mokesčio tikrai nėra. Mes kalbėjom tik tai apie tai, kad galėtume plėsti taršos mokesčių bazę. Tai manau, kad pirmiausia kalbėsime apie tai, ką kalba visa Europos Sąjunga, tai yra aplinkos auginę politiką ir kaip mokesčiai galėtų prisidėti prie jos įgyvendinimo. Kągi, ačiū Jums labai už pokalbį ir sėkmės.
Laida Nauja diena, pratęsime visiškai netrukus, kalbėsime su politologe Rima Urbonaitė, bei apžvelgsime būtent šią kol kas dar besitęsiančią istoriją, susijusią su tuo, kokiosgi pozicijos laikysis galų gale prezidentas Ingridos Šimonytės jam pasiūlytų ministrų atžvilgių viešai. Toji pozicija dar nėra išsakyta, tai turėtume tarsi žinoti šią savaitę, tačiau remiantis prezidento žodžiais turėjome žinoti jau antradienį, tiesa tuomet tik Ingrida Šimonytė išgirdo Gitano Nausėdos prezidento atsiliepimus apie teikiamų ministrų sąrašą. Naują dieną pratęsime visiškai netrukus, likite įsijungę Lietuvos ryto televiziją.